Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Šiandien kiek apvertę vaizdą laidos pradžioje, bandysime pažvelgti į karą Ukrainoje ir paklausti, ar yra Rusijoje žmonių ir aktyviai veikiančių, turėdami omeny tą tikslą norinčių, kad Rusija karą pralaimėtų. Bendraujame su apžvalgininku Mariumi Laurinavičiumi. Pone Laurinavičiau, sveiki gyvi. Sveiki. Tai ir pradėkime nuo to, ar yra Rusijoje, kiek tikėtina, gal kad yra Rusijoje žmonių norinčių pralaimėti karą ir jeigu yra, tai kas tokie? Na, pralaimėti, tai paprastų žmonių turbūt yra, kurie ten kažkur tai gyvena savo gyvenimus ir vis tik tai nėra to režimo tokie šalininkai, tokių turbūt yra. Bet jeigu kalbėsim apie režimo esančių žmonės režimo viduje, aš labai abejočiau, kad ten gali būti norinčių, kad Rusija pralaimėtų karą, kad dabar tas karas kaip nors baigtųsi, kad tokių yra, tai tokių tikrai yra. Bet norinčių režimo viduje, norinčių, kad Rusija pralaimėtų karą, matyt, kad nelabai. O kokia tada toji karo baigtis, kuri gali būti pageidautina režimo viduje šiuo metu? Na, tai matyt, yra ta vadinamoji taikos partija, taip jie patys vadina, kuri nelabai kuo skiriasi nuo tų jau vadinamųjų vanagų arba tų, kurie nori kariauti iki pergalės. Na, tarp tų irgi ten visokių yra ten daug niuansų, bet tie, kurie taikos ta vadinamoji partija, jie tiesiog nėra labai daug ko nors geresni, jie tiesiog mato, na kaip čia pasakyti, mato beviltiškumą, mato, kad tas karas neatitinka pačių įvairiausių, taip pat ir ekonominių jų interesų, mato iš dalies, ką tas karas lemia, na, ir pačiai šaliai, todėl būtent dėl tokių, na, sakyčiau, ciniškai pragmatinių sunimetimų, norėtų, kad tas karas, na, kaip nors baigtųsi. Aišku, jie nenorėtų, kad tas karas jokių būdų baigtųsi Rusijos pralaimėjimu. Tai jie, na, kaip nors ieškotų kažkokių. Atrodo, turim ryšio problemėlę. Netrukus turėtume tęsti pokalbį su apžvalgininku Mariumi Laurinavičiumi. Su juo diskutuojame šiandien apie tai, ar gali būti kam nors, čia jau turbūt išvestinis klausimas, ar gali būti kam nors naudingas Rusijos pralaimėjimas režimo viduje ir ar yra žmonių viena ar kita apimtimi galinčių to siekti, pone Laurinavičiau, ar girdim, matom vienas kitą, taip, panašu, kad taip. Aš girdėjau visą laiką kažkaip, tai nežinau, kas čia nutiko. Prateskit mintį. Tai va, tai tokių, kurie norėtų, kad tas karas baigtųsi tikrai dabar Rusijoje ir režimo viduje yra, bet jie tikrai nenorėtų, kad tas karas baigtųsi Rusijos pralaimėjimu, turbūt taip mes galėtum sakyti. O kokia tuomet yra jų veikimo strategija su dabartiniais jų tikslais ir norais? Na, jų veikimo strategija, tai matyt, šiuo metu dar kažkokios viešos, tai tikrai jokios nėra. Ir nelabai gali būti, nes matyt, Rusijos režimas šiuo metu nėra tokioje stadijoje, kai tos taikos partijos atstovai galėtų kažkaip viešai siekti savo tikslų. Na, čia jokių būdų ne kažkokia demokratinė sistema, kur tiesiog vyksta idėjų kova ir kas tą idėjų kova laimi, tai to strategija yra gyvendinama, tai tos viešos kažkokios veiklos mes matyti negalim, bet užkulisiuose bandymai daryti pačiai įvairiausiai įtaką, net ir sprendimus priimantiems asmenims, tame tarpe ir Putinui jau galiausiai matyti yra, vėlgi stiprėja ta, šiuo metu vėl stiprėja pozicijos, reiktų turbūt pripažinti, to vadinamojo ekonominio bloko atstovų, kurie, na, vienai par kitaip, bet, na, visiškai žlugti Rusijos ekonomikai neleido. Tai ir tas yra Rusijoje dabar pripažįstami, todėl jų pozicijos stiprėja. Ir, na, vėlgi kažkokie ekonominiai argumentai matyti yra bandomi pateikti ir sprendimų priėmėjams įskaitant ir Putiną, tai kol kas matyt apie tokius dalykus galėtumėm šnekėti.
O jeigu jau kalbėti apie tą kažkokį momentą, kuris teoriškai galėtų kažkada ateiti, tai užkulisiuose manau, kad ir tarp tų, kurie jau yra iš tos taikos partijos ir apskritai tie, kurie užsiema tais ekonominiais interesais, matyt, yra visokių šnekų, kad na, kas nutiktų, pavyzdžiui, jeigu Putino staiga neliktų ir panašiai. Tai yra mafijinė sistema, to nereikia pamiršti niekada ir na, tai ne visai tas pats, ką mes kartais įsivaizduojam, kad tai yra na, kažkokia Putinas yra caras ir vienvaldiškai priema visus sprendimus. Tai kol kas kalbėti apie kažkokius ten galimo rūmų perversmo požymius, apie kuriuos na, tikrai daug svarstama vos ne nuo karo pradžios ir aš tikrai manau, kad tai yra visiškai įmanoma, bet kažkokių aiškių požymių nėra. Tai matyt, kiek dabar. Paminėjot taikos partiją, ekonominį bloką, galimus scenarius, jei Putino neliktų. Kokia yra režimo būklė šiuo metu? Kaip mes ją galėtume apibendrinti? Na, režimo būklė yra tikrai krizinė, tas pakankamai akivaizdu, nes čia ne tik tai apie kaip čia pasakyti, apie tuos pralaimėjimus fronte, ar po to tų pralaimėjimų fronte nulemtus na, sprendimus, kurie vėlgi virto pralaimėjimais, tai aš turiu galvoj ten kokią nors mobilizaciją, pavyzdžiui. Tai mano įstikinimu, tai režimui kaip tokiam, kaip na, struktūrai, tai tikrai buvo pralaimėjimas mobilizacija, taip kaip jinai vyko ir tokį poveikį, kokį visuomeniai padarė. Tai be šitų visų dalykų, dėl ko tai yra krizinė situacija, akivaizdu, kad Rusijoje na, ta kova, bet čia ne. Šiuo metu mes matom tikrai ne kovą viešumoj, matom tikrai ne kovą tarp tų taikos partijos ir karo partijos, bet labiau gal kova tarp skirtingų frakcijų karo partijoje. Jinai na, išeina į viešumą jau, kaip čia pasakyti, tokiais būdais, kuriais seniau sunku būtų buvę net įsivaizduoti. Tai, na, aš jau kalbu apie Prigožiną. Tai jeigu Prigožino kariai ir akivaizdu, kad tai buvo nespontaniškas veiksmas, o visa sugalvota viešųjų ryšių kampanija, jeigu jie gali viešai išvadinti generalinio štabo viršininką, tai yra na, aukščiausia Rusijos karinė atstova, išskyrus ginkluotojų pajėgų vadą Putiną, išvadinti visokiais žodžiais, kurių čia net eteryje negalima kartoti. Ir jiems dėl to nieko nenutinka ir Prigožinui. Na, tai yra iš tiesų pakankamai beprecedenčiai dalykai. Jeigu Prigožinas gali pats asmeniškai skelbti, aš nežinau, kaip tai pavadinti, turbūt asmeninė amnestija nusikaltėliams, kurie kariauja jo Wagner grupuotėje, jau čia nekalbant apie apskritai, apie visą tą darbavimą įkalinimo įstaigose. Na, irgi tokia beprecedentė situacija ir tokių pačių įvairiausių, vėlgi gana įdomus epizodas su Rogozino sužeidimu, kur prieš tai kilo konfliktas, na, viešas, vėlgi viešumą išėjęs konfliktas ir Prigožinas pažadėjo išsiųsti Rogoziną iš Donbaso plastikinę maišę, na, iš esmės žuvusi ir staiga po to, galbūt tai visiškai sutapimas, bet įdomus sutapimas, staiga po to praėjus ten 3 ar 4 savaitėm, ukrainiečiai vis tik tai nusitaiko į tą pastatą, kur tuo metu yra Rogozinas. Daugybė dalykų yra vykstančių, kurie iš pirmo žvilgsnio gal nieko labai nerodo, bet kai matai visą tą bendrą paveikslą, iš tiesų tos įtampos, ir čia tik keli pavyzdžiai, tos įtampos režimo viduje, jos na, pasiekia tikrai beprecedentinį. Kalbant apie Prigožiną, koks galėtų būti jo planas? Na, Prigožino planas, va čia tai galima pakankamai, na taip, sakyčiau,
labai aiškiai pasakyti. Jo planas yra kuo daugiau valdžios ir kuo daugiau pinigų. Aš šiek tiek rezervuotai žiūriu į tai, kad ten būtinai kas yra, na, pavyzdžiui, viešai skelbiama, kad Prigožinas ten būtinai nori kokį nors pats tapti gynybos ministru, ar kai kas jau šneka apie tai, kad Prigožinas ten norėtų vos ne Putino vietą užimti, aš šitai žiūriu pakankamai rezervuotai. Bet Prigožinas yra turbūt, na, toks viešai geriausiai matomas tos mafijinės nusikaltelių sistemos, kokia yra dabartinė Rusija arba Putino režimas. Tai jo tikslas yra labai toks ciniškas, tai yra gauti iš karo, pabrėžiu, iš karo ir vėlgi čia, na, tiesiog yra jo asmeninis interesas, kiek galima labiau pasipelnyti. Pasipelnyti iš esmės dviem prasme. Tai yra ne tik tai finansinė prasme, tai yra ir iš visų tų programų, kurios yra, tai ir karui skiriami pinigai, ir ten visokie atstatymai paskui skiriami pinigai tų neokupuotų teritorijų ir daugybė dalykų, bet ir valdžios prasme, tai yra įgauti kiek įmanoma daugiau valdžios, nebūtinai jinai turi būti, na, kažkaip tai įtvirtinta kažkokiu postu, nes šitoj sistemoje irgi nebūtinai valdžia atsispindi vien tik tai, na, tiesioginiuose vieno ar kito veikėjo pareigose, tai jisai vat būtent nori iš to karo pasipelnyti, gaudamas kuo daugiau valdžios ir pinigų. Tai šiuo atveju, šiuo momentu karo, kokia yra santykinė jo įtaka? Koks gal net įvaizdis Rusijos visuomenės akise? Aš manyčiau, kad būtent dėl jo to tokio, kaip čia pasakyt, na, hiperaktyvumo viešojo erdvėje, kas aišku yra natūralu, tai visos tos kovos susiję ir su viešaisiais ryšiais. Dėl to hiperaktyvumo aš manyčiau, kad jo, na, tas vaidmuo arba jo įtaka yra šiek tiek sureikšmint. Aš, nes taip atrodo viešojo erdvėje, kad čia, na, nieks jam nieko padaryti negali, ten jis daro, ką nori, vos ne Putinas jam nieko negali padaryti. Taip nėra. Aš visiškai nenoriu nuneigti, kad aišku karas labai smarkiai išaugino Prigožino įtaką, išaugino dar ir dėl to, be visų kitų dalykų, kas vyksta ten tiek viešai, tiek užkulisiuose. Išaugino dar ir dėl to, kad jisai ypač šitoj situacijoje, kai, na, Rusijos ta reguliarioji kariuomenė yra, na, didžiąją dalim tikrai smarkiai, na, sumušta, turbūt taip reikėtų sakyti. Jis ir toliau kontroliuoja, ko gero, pajėgiausią karinę jėgą šiuo metu Rusijoje. Net lyginant su reguliariaja armija, na, jos pajėgos yra iš tiesų didžiulės. Jeigu dar pridėti Kadyrovo, kuris bent jau šiuo metu yra Prigožino sąjungininkas, kontroliuojamas čečėnų pajėgas, tos pajėgos tampa dar didesnės. Tai reikia suprasti, kad šitoj mafijiniai sistemoj iš tiesų, ypač karo akivaizdoje, na, pajėgų tiesiog privačios kariuomenės, kurios nelabai daugiau kas turi Rusijoje dydis, na, iš tiesų daug lemia. Tai tas jo, ta jo įtaka ir jo svoris toj valdžios sistemoje iš tiesų yra smarkiai išaugęs, bet dar kartą pasikartosiu, jis nėra ir toks, koks kartais atrodo, kad, na, jau vos neprigožinas, daro Rusijoje, ką nori, nieks jam nieko negali. Ko jis negali sau leisti? O, jis tikrai negali sau leisti, na, sakykime, mesti kažkokio atviro iššūkio Putinui, ir to jis nedaro akivaizdžiai, nors irgi ten didelis klausimas, ar jis visiškai pritaria, na, viskam, kas yra daroma Putinui, na, visų pirma, akivaizdžiai nepritaria tam, kad Putinas ir toliau nesiryšta daryti pakeitimų aukščiausioje karinėje vadovybėje, tiek gynybos ministerijoje, tai yra Šoigų asmenyje.
Tai tiems dalykams jis akivaizdžiai nepritarė, bet net ir tais klausimais, kuriais jis tiesiogiai atakuoja, na, pavyzdžiui, išvardintus asmenys tiek Gerasimovą, tiek Šoigu, jisai niekaip nemeta iššūkio Putinui. Tai Putinui mesti iššūkio jis tikrai negali. Kita vertus, vėlgi, net ir mesdamas iššūkį tokį, kokį jis metė tiek aukščiausiams kariniams vadams, tiek kitiems režimo atstovams įtakingiems, ir tai sukelia pakankamai didelės grėsmės jam pačiam. Dar kartą pasikartosiu, tai yra mafijinis režimas ir, na, jeigu tu per daug, tai nėra politinė kova, jeigu tu per daug, net ir turėdamas visą tą įtaką, galią, kariuomenė privačiai ir visus kitus dalykus, jeigu per daug sutelksi prieš save priešų, o šiuo metu tai, ką daro Prigožinas, iš tiesų telkia prieš save pakankamai daug priešų ir skirtingų stovyklų, tai, na, iš esmės rizikuoji, kad tu gali būti net ir fiziškai pašalintas, o jeigu ne fiziškai, tai tada tos susivienijusios mafijos, kitos mafijos grupuotės tikrai gali rasti būdų, kaip ta tavo įtaka, neproporcingai išaugusią įtaką sumažinti, niekam jūs nereikia. Kam nors tame režime norėtųsi, būtų naudinga pakeisti Putiną? Aš manyčiau, kad tokių minčių tikrai yra režimo viduje. Bet tam reikia kritinės masės, kurios matyt dar ir nėra Rusijoje. Tiesiog tas laikas matyt neatėjo, nes nu, tokie sprendimai, jie yra labai pavojingi, net jeigu kažką bandyt užkulisėse organizuoti ten tos kažkokius rūmų perversimus ar dar kažką, tai yra labai pavojinga, tai labai sunku tam ryštis. Antras dalykas, matyt, nėra tos kritinės masės dėl, na, interesų prasme. Nes vėlgi tam, kad būtų kažkokie tokie dalykai daromi, vėlgi čia vienos kažkokios jėgos ar vienos iš tų Kremliaus bokštų arba mafijos klanų tikrai neužtektų. Čia jau reiktų kažkokios koalicijos. Na, iš tiesų tai yra sudėtingi dalykai, kurie nepasidaro taip paprastai, bet minčių, aš manyčiau, kad minčių tokių tikrai. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena. Pratęsime netrukus, kalbėsime apie būdus, kuriuos pasitelkdami Lietuvos verslai dar galimai daro verslą ir su Rusija. Bendrausime su Seb banko ekonomistu Tadu Povilausku. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena ir apie tai, kiek Lietuva dar turi verslo reikalų su Rusija. Kalbamės su Seb banko ekonomistu Tadu Povilausku. Pane Povilauskai, sveiki gyvi. Sveiki. Tai kiek tų mūsų šalių verslų sąsajų likę? Sąsajų dar likę, aišku, labiausiai kalbant apie prekių eksportą ir importą. Na, ir aišku, paslaugų taip pat eksportą ir importą. Ir viena vertus, taip, tie skaičiai kaip rodytų, kad tas eksportas ir importas į Rusiją, iš Rusijos į Baltarusiją, iš Baltarusiją, kaip yra sumažėjęs. Bet turbūt noras buvo matyti tą didesnį sumažėjimą. Ir kas turbūt yra dar labiau, na, visiems kelia nerimą, tai yra, kad atsiranda tų kitų kelių, kaip prekės, veikiausiai tos pačios, kurios, tarkim, na, nebevežamos į Rusiją, jos į ją patenka per kitas valstybės. Tai, na, turbūt mes matom, kad į Rusiją eksportas yra sumažėjęs trečdaliu. Bet vėlgi, kai pasižiūrim į kitas šalis, ar tą patį Kazakstaną, Kirgiziją, Uzbekija, tai sudėjus, kiek ten buvo išaugęs eksportas, na, tada toks klausimas yra, ar iš tikrųjų tas eksportas į Rusiją ir sumažėjo. Koks tas yra apėjimo galimas kelias, kaip jis atrodo eksportuojant per kitas šalis?
Čia turbūt geriausia reiktų klausti pačių kompanijų, kaip jos tą daro, bet Vargu ar sakau, kad. prisipažins, dėl to bandau klausti jūsų. Taip, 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 bet, nu, turbūt nesam naivus ir matydami, kad eksportas, pavyzdys, į Kirgiziją išaugo 20 kartų. Taip, nuo ten kelių milijonų iki daugiau negu 50 milijonų eurų. Ir tos prekės, tai yra mašinos, įranga, elektronika, tai yra labai panašaus profilio, kas buvo eksportuojama anksčiau į Rusiją. Tai labai tikėtina, kad kaimyninės šalis iš Azijos padeda, kaip sakyt, patekti toms prekiams. Na vėlgi, mes kažkaip kalbam apie reeksportuojamas prekes, mes labiausiai kalbam apie tai, kas yra pagaminta dažnu atveju vakarų Europoje, yra pagaminta šiaurės Europoje ir mes esam tik tais, na, tarpininkas, yra turbūt Lietuvoje registruotos uždarosios akcinės bendrovės, per kurias yra daromi pirkimai, pardavimai. Tai ir taip pat yra Kazachstane turbūt įmonės, kurios irgi yra su tikslu sukurtos tam, kad tiesiog jos pirktų prekes iš vakarų Europos šalių ar iš tos pačios Lietuvos ir darytų pardavimus, turbūt ir Rusija. Tai tam dabar ir tarnauja tos Vidurio Azijos šalis. Ar esama kokiu nors reglamentavimo įrankiu iš principo, kurių pagalba būtų galima užkardyti tokias praktikas? Žinot, kaip sakyt, geriausiai veikia tai sankcijos ir ką mes matom, kad vis tiek, aš vėlgi ką kalbu apie tas prekes, kurios yra dabar eksportuojamos per Kazakstaną, Kirgiziją, vėlgi tai yra prekes, kurios nėra sankcionuojamos, ne? Nes kalbant apie sankcionuojamas prekes, tai yra labai sunku, kaip sakyt, ir toms pačioms Vidurio Azijos šalims, na, vėlgi yra eksportuoti. Tai vienas iš tų būdų tiesiog toliau plėsti sankcionuotų prekių sąrašą Rusijai ar Baltarusijai. Tai yra vienas iš tų būdų, nes vėlgi, žinot, kaip sakyti, dabar kažkokias dėti sankcijas Vidurio Azijos šalims, na, tai yra per daug sudėtinga ir turbūt irgi, na, tiesiog tai yra per sudėtinga ir vėlgi gali užtaikyti ant tų prekių, kurios yra nekaltos. Tai turbūt vienas iš tų dalykų sankcijos Rusijai. Taip toliau. Kitaip tariant, reeksportavimo sustabdyti objektyviai nelabai įmanoma. Na, žinot, vėlgi, tai turbūt yra ir viešoji erdvė tam irgi yra skirta kuo daugiau viešinti tos informacijos, atskleisti, kas yra reeksportuojama. Aišku, kita tema irgi, kas dabar irgi jau padaugėjo tokių galbūt kalbų ir vėlgi to tyrimo, ne, ką mes patys importuojam iš tos pačios Baltarusijos ir Rusijos per, vėlgi, tas šalis, ar tai būtų Vidurio Azijos šalis, ar gal būtų ir arčiau esančios Europos šalis, tai yra, kur ta pati rusiška produkcija ar baltarusiška, jinai per kelias šalis atkeliauja iki Lietuvos, jau su pakeista kilmės šalimis. Tai va, irgi turėjom prieš mėnesį tikrai gerą tyrimą dėl medienos produktų importo iš Kirgizijos šalies, kuri beveik neturi miškų, tai vat tokius dalykus, manau, kad, kaip sakyt, stebi, aišku, mūsų valdžios institucijos, bet tikrai reiktų turbūt, na, to dėmesio nemažinti ir dar labiau žiūrėti, nes tikrai turbūt pagundų yra įsivežti tas prekes iš Rusijos per aplinkui. Čia neseniai ekonomistas Raimondas Kuodis dalinosi grafiku, kur prekybos balansai 2021 ir 2022 lyginti ir yra kelios šalis Europoje, kur sumažėjusi yra prekyba su Rusija, Suomija, Lietuva, Latvija, Estija, Airija, berods, bet didžioji dalis šalių yra kitoje pusėje ir tos sumos yra išaugusios. Ar taip yra dėl energetikos, arba kitaip tariant, kiek taip yra dėl energetikos, kiek dėl pagundos vis dėlto vystyti prekybinius ryšius ir kitose sektoriuose su Rusija? Mano nuomonė atsakymas yra dėl energetikos kainų ir dėl laiko trukmės. Tai yra, kad mes daug greičiau atsisakėm didžiosios dalies energetinių produktų importo iš Rusijos, lyginant su vakarų ar šiaurės Europa. Kodėl mes atsisakėm, irgi mes galim, kaip sakyt, būti, galbūt, jeigu norim sakyt, sąžininkai, tai mes turėjom galimybių, taip, nes buvo, turėjome SGD terminalą, kas leido visoms Baltijos šalims greitai atsisakyti importuojamų dujų iš Rusijos.
mūsų laimėj Orlen Lietuva buvo technologiškai pasiruošusi nutraukti rusiškos žaliavinės naftos importą, tai padaryti Vokietijai taip greitai visiškai nebepirkti, taip greit nebuvo turbūt galimybių, aišku, dėl noro galim kinčytis, bet tai va dėl to, jeigu mes daug ką nutraukėm jau balandžio pradžioje, vakarų pietų Europą buvo priversta arba nutraukti, kaip pavyzdys, su sprogusiu dujotiekiu iš Rusijos rugpjūčio pradžioje, ar apskritai su įsiteisėjomis sankcijomis, tarkim, žaliavinės naftos importo draudimas iš Rusijos įsivežti, jisai atsirado gruodžio pradžioje. Tai vat, vėlgi, technologinės galimybės ir kažkiek noro galbūt mažesnis buvimas. Bet aš sakau, nelinkčiau mūsų pernelyg čia sugarbinti, tiesiog, na, mes tikrai turėjom galimybės, mes buvom pasiruošę, aišku, turbūt vėlgi, mes buvom pasiruošę, nes buvom turbūt labiau atsargus dėl Rusijos veiksmų. Kalbam dabar ir apie dalį verslų, kurie bent jau mano, kad yra nepasiruošę arba nenori nutraukti verslo ryšių su Rusija. Kaip atrodo objektyvi situacija? Kokie verslai gali būti dar vis nepasirengę jau beveik metai karo? Kokie verslai gali būti vis dar nepasirengę nutraukti ryšių prekybinių su teroristinė šalim? Turbūt jau nebeturėtų būti tokių įmonių. Kai kalbam apie eksportą, importą, manau, kad didžioji dalis vis tiek, kaip jūs minėjot, jau praėjo nuo karo pradžios 10 mėnesių. Per 10 mėnesių tikrai tų atrasti alternatyvių tiekėjų buvo galima ir įmanoma. Pasižiūrėkit vėlgi tas sankcionuotas prekes, kaip pavyzdys metalai, mediena, kuris įteisėjo jau faktinės sankcijos maždaug birželį Liepą, tai mes matom ir oficialios statistikos jau yra atsiradę kiti tiekėjai, kaip pavyzdys, nežinau, armatūra, ne, armatūra, jeigu anksčiau daugiausiai keliaudavo iš Rusijos, Baltarusijos, dabar matom atrandančius tokius tiekėjus kaip Ispanijos įmonės, Turkijos įmonės, Kazakstanas. Aišku, vėlgi, turbūt yra toks klausimėlis, ar tikrai importuojami metalai iš Kazakstano, iš Turkijos, ar ten vėlgi ta kilmės šalis nėra pasikeičianti, bet, na, bet vėlgi, ir Turkai, ir Kazakstanai yra plieno gamybo šalis. Tai akivaizdu, kad taip yra kainuoja brangiau, nėra taip patogu, tenka pirkti didesniais kiekiais, bet pakeisti galima. Tai čia labiau jau yra, žinot, turbūt dar yra likusių verslų, kurie galvoja, kas nėra draudžiama, tas, na, yra leidžiama. Tranzitas gal kokiu nors mastu pateisinamas per Rusiją, ar yra tokių sričių? Tranzitas, tai turbūt kalbot apie Kaliningradą. Pavyzdžiui, daug turėjom dirbančių su Rusija, nežinau, kokia dabar yra situacija, bet kaip ten viską reikėjo persidėlioti? Žinokit, vėlgi mūsų laimėj tų bendrovių daug nebuvo. Čia turbūt gal ta viena didžiulė kompanija, kuri vėlgi ten turėjo nemažai ir dar turi pajamų Rusijoje, bet šiai bendrai pajamus ten turbūt 5% ribose mes skaičiuojam apie tai, kiek būdavo gaunama pajamų iš Rusijos, iš krovinių vežimo. Tai tas srautas yra sumažėjęs, bet jis, aišku, jis nėra nutrūkęs. Vėlgi manau, kad jisai turbūt nenutrūks tol, kol, na, visiškai arba nebus sankcijų, arba bus visiškai sudėtingi atsiskaitimai. Tai šitoj vietoj, na, mes matom, kaip sakyt, kad tai ten, kur nėra draudimų, ten vis tiek ta prekyba, jinai egzistuoja ir jinai vyksta. Tai čia šitoj vietoj, kaip sakyt, mes norim, nenorim, bet yra tų verslų, kurie šitas rizikas prisiema ir kurie tą prekybą toliau daro. Kaip dabar vyksta atsiskaitimai su Rusija, tie, kurie vyksta? Kokie keliai? O, čia geras klausimas, žinokit, ir žinokit, mums patiems yra įdomu, nes vėlgi, turbūt čia visi esat girdėję, kad tikrai per didžiuosius Lietuvos komercinius bankus atsiskaitimai Rusija ir tikrai jie seniai nebevyksta. Tai akivaizdu, kad yra alternatyvių mokėjimus teikiančių įmonių, bet, na, vėlgi, turbūt čia jau klausti pačių įmonių ir kokias jėsimas yra susigalvoję. Aišku, vėlgi, ir iš dalies taip turbūt padeda tai, kad, kaip minėjau pradžioje, yra tos Vidurio Azijos šalis, yra kitos šalis, į kurias mokėjimai nėra nutraukti. Tai irgi viena iš tų priežasčių, kodėl
na, nutrūkus atsiskaitimams su Rusija, atsiranda tos kitos šalis, na, su kuriomis mokėjimai, na, užsienio valiuta yra galimi. Paskutinis dalykas. Ar yra Lietuvai koks nors skirtumas ekonominių požiūrių prekiaujame su Rusija ar ne? Dabar jau turint omeny tai, kas nutraukta iki šios akimirkos, ar jau čia lieka tik moraliniai dalykai? Vis tiek, tas nutraukimas taip, jis turėjo įtakos Lietuvos ekonomikai, nes turbūt geriausiai vis tiek galima pajausti per ten, na, kaip pavyzdys, geležinkelių krova, tiksliau, pervežimai geležinkeliais, jie krito beveik per pusę. Tai aišku, Lietuvos geležinkeliai irgi turėjo sumažinti darbuotojų skaičių ir uoste taip pat yra tam tikrų tokių aiškiai matomų neigiamų padarinių, gal trumpuoju laikotarpiu. Žiūrint į ateitį, aš sakyčiau, tas susimažinimas tolesnis, jisai padarytų, bet jis pakankamai nedidelė įtaka ekonomikai, aš taip manau, nes jau daug ką esam iki šiol sugėrę, o ir patyrė eksporto veikla, apie ką čia mes daugiausia kalbėjom, kad yra tos prekės iš vakarų Europos juda per Lietuvą tolyn į Vidurio Aziją, į Rusiją, tai nėra aukštos pridėtinės vertės verslas ir jo įtaka ekonomikai, na, tokia, kaip sakyti, tikrai nėra didelė. Tai dabar, jeigu žiūrint į šiuos metus, kiti veiksniai, apskritai pasaulio ekonomika, mūsų artimiausių kaimynų ekonomikos pokyčiai, palūkanos jos darys daug didesnę įtaką negu taip, kaip keisis ta prekyba su Rusija, Baltarusija ar kitom rytų šalimis. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsime netrukus. Bendrausime su Kaliningrado lietuvių bendruomenės pirmininku Sigitu Šamborskiu, su kuriuo aptarsime, koksgi lietuvių kilmės rusų, lietuvių bendruomenės esančios Rusijos teritorijoje likimas šios dienos duomenimis karo laikotarpiu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena. Valstybės sienos apsaugos tarnybos duomenimis nuo rugsėjo pabaigos į Lietuvą pasiprašė 17 lietuvių kilmės rusų iš Kaliningrado. Kalbame su Kaliningrado lietuvių bendruomenės pirmininku Sigitu Šamborskiu. Pone Šamborski, sveiki gyvi. Labą dieną. Pradėkim gal nuo bendresnio klausimo. Kokios apskritai nuotaikos karo laikotarpiu iššūkiai vyrauja Kaliningrado lietuvių bendruomenį? Ir nuotaikos labai blogos, ir iššūkiai, aišku, nes supraskim, kiek jau jaunų vyrų yra išvaryta į tą beprasmį brolžudišką karą ir tikrai dar galo krašto nematyt, ir žmonės jaučiasi labai nesaugiai, ypač jauni vyrai. Gali būti, kad lietuvių kilmės asmenų dalyvauja kare? Nu, tiesiog išvaryti. Savanoriškai niekas ten eina kariauti, bet tiesiog jie yra priversti, kaip sakyt, vykti į tą karą ir niekas jų neklausia. Kokiu mastu gali būti stebimas toks reiškinys? Kiek tokių žmonių gali būti? Sunku pasakyti, bet kai pasienio rajonuose gyvena apie trečdalis lietuviško kraujo turinčių asmenų, tai supraskim, kad kas trečias, kas ketvirtas, na, išvarytas į karą, jaunas vyras gali būti lietuvių kilmės. Tai tokia labai paprasta aritmetika. Kaip yra su bandymais kur nors pasitraukti iš Kaliningrado, galbūt į Lietuvą, kiek yra norinčių tai padaryti, tai darančių, kokios kliūtis galbūt yra tiems, kurie vis dėlto lieka Kaliningrade? Na, tie, kas spėjo įgyvendinti teisę į Lietuvos Respublikos pilietybę, tai daugelis yra pasitraukę jau iš Rusijos, konkrečiai iš Kaliningrado srities taip pat. Taip pat yra labai daug pasitraukusių, dirbančių Lietuvoje, Lenkijoje, Turkijoje, kitur pagal darbo kontraktus. Ir yra taip pat, na, norinčių trauktis dabar, bet neturi įrodančių dokumentų, kad jie lietuvių kilmės, reikalinga pakankamai nemažai archyvinių dokumentų įrodančių, kad jų seneliai buvo Lietuvos Respublikos piliečiai ir Lietuvos Respublikos migracijos tarnybos
na, pakankamai negreitai išduoda tokias pažymas, kad jie yra lietuvių kilmės. Tai gali užtrukti 120 dienų, o mes laiko neturim. Kokių pasikeitusių tvarkų galbūt reikėtų tam, kad tas procesas būtų efektyvesnis? Kaip įsivaizduojat, kokia pagalba Lietuvos valstybės tai galėtų būti? Pagreitint šiek tiek, kiek tai įmanoma, pagreitint tą procesą pripažinimo lietuvių. Tai pirmiausia, leidimų gyventi išdavimos spartesnį taip pat įgyvendinimą. Na ir tiesiog geronoriškumą, nes juk tie lietuvių kilmės žmonės, na tikrai jie nepasirinko, kur gimti. Jie tikrai daugelis jų senelių tėvų buvo represuoti, tai yra ne savo noru jie išvyko į Rusiją. Ir čia kaltinti, kad štai čia Kaliningrado tie lietuvaičiai ir rusakalbiai kuo tai nusikaltė, na, būtų tikrai neteisinga. Kiek apskritai yra tokių žmonių, na, lietuvių kilmės žmonių gyvenančių Kaliningrade, galbūt net kitose Rusijos teritorijose, kurios jau gerokai toliau yra nuo Lietuvos. Koks mastas žmonių susiduria vat, su tokia problema, kad galbūt norėtų nepalaikydami karo kažkur trauktis, bet negali? Na, aš negaliu sakyti tūkstančiais, bet šimtais, tai aš manau tikrai, kad yra to noro ir aš sulaukiu kasdien po keliasdešimt skambučių su prašymais, klausimais, kaip galima būtų į Lietuvą pasitraukti. Tai ypač dabar, kai artėja galbūt nauja mobilizacijos banga, ta baisioja. Kas girdėt apie naujausią mobilizacijos bangą, būnant Rusijos viduje, sakykim taip? Visi kalba ir bijo, kad tai įvyks, bet mes neturim žinių, kada tai gali įvykti. Tai, tada jau traukimas būtų vėlu. Tai galėtų būti kokia tikslinė grupė žmonių, kam dabar kyla didžiausia grėsmė, baimė? Tai jauni žmonės, jauni vyrai, nuo 20 iki 40 metų. Kiek iki šios akimirkos, galbūt ir iš jūsų asmeninės patirties aplinkinius, yra palietusi mobilizacija? Kaip palietusi, kaip viskas vyko pirmosios bangos metu? Na, tiesiog žmonės gaudė, įteikinėjo šaukimus ir gabenų. Viskas labai paprastai. Ir ten neklausė, tu lietuvis, rusas ar kas. Kaip dabar gyvena to šeimos, ką žino to šeimos? Labai mažai ką. Iš jų atimti yra mobilūs telefonai, na, žino, dėl kokių priežasčių. Ir labai daug tiesiog nesulaukia jokių žinučių, ar jie gyvi, ar jų jau nebėra. Kaip pasikeitė gyvenimas nuo vasario 24-osios, jeigu apie kasdienybę kalbėtume? Pasikeitė į blogą pusę, aišku. Tai žmonių tragedijas, sakyčiau, yra. Nes, na, šeimos išdraskytos, labai daug bedarbių atsirado. Trūkumas tų prekių. Nu, bet tos prekės šiandien nesvarbiausiai yra tikrai. Bet, na, tiesiog yra naikinama. Tiesiog naikinama žmonija, galima taip sakyti. Kaip atrodo kasdienis gyvenimas, informacinė erdvė galų gale, kaip viskas atrodo darbo vietose, kaip elgiasi žmonės, kuo kitaip? Informacinė erdvė, aišku, yra fašistuojanti, visi aplinkui priešai, kuriuos reikia mušti, šaudyti ir visaip kitaip naikinti, tai yra viešoji erdvė. Ir kas žiūri televizorių kokį nors, ar ten radio imtuvą, na, tai yra labai sunku net susišnekėti su tai žmonėm, nes jie tikrai yra ganėtinai užzombinti, kaip sakyti. Taip, propaganda, tai žiauria tokia karo, tuo kurstymu. Bet jaunimas, aš tikrai susidūriau, jie nežiūri nei televizijos, nei radio, neklauso. Jie turi savo alternatyvius informacijos šaltinius ir man parodo, tikrai jie žino, kas vyksta ir to karo aš nesutikau, kad nors vienas jaunas žmogus palaikytų. Kaip manot, kokie šansai, kad kas nors, kada nors Rusijoje išreikštų nepalaikymą karui viešai? Na, žinot, bandė tą
išreikšti protestą prieš karą, bet buvo labai žiauriai sumušti ir sukišti į visokius kalėjimus ir tiesiog žmonės neišdrįsta viešai jau pasakyti, nežino, kad išeisi į gatvę ir tave iš karto, na, sužalos netgi, ne tik, kad ten suareštuos ar kažką tai, bet labai žiauriai susidorojama su protestantais. Kitaip tariant, ta represijų baimė yra tiesiog per didelė ir pačios represijos per didelės, ar ne? Per didelį, bet užtektų, na, vienos kibirkštėlės ir būtų arba revoliucija, arba pilietinis karas. Kągi, ačiū Jums labai už situacijos apžvalgą ir pokalbį laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek, pasimatysime jau rytoj, 13 val. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.